Sveiki, aš esu Gražvydas Jukna, derybų strategas, treneris ir praktikas. O šiandien aš Jums noriu papasakoti apie tai, kas vyksta per derybų treniruotės, kurias organizuoju. Tada apie viską nuo pradžių. Derybų treniruotė tai yra visos dienos derybų mokymai. Mes pradedam 9 val. Ryte, baigiam 5 val. Vakare, per vidurį būna pietus. Pirma derybų treniruotės pusė nuo ryto iki pietų būna skirta teorijai. Derybos tai yra mokslas. Ta noriu pabrėžti labai atsakingai ir pirmiausia. Tai yra derybos yra mokslas. Ir mokslo sfera yra antiek plati, kad į pusdienį arba į visą dieną tiesiog nebūtų įmanoma visko sukišti. Todėl per derybų treniruotę kiekviena derybų treniruotės tema yra vis skirtinga. Ir čia svarbu pažymėti, kad temas į derybų treniruotę jūs patys galite atsinešti. O populiariausias derybų treniruotės temos, kurias gvildenam, kurios būna, kurios kartais kartojasi, tai yra derybų strategijos, tai yra derybų taktikos, tai yra derybininkų tipai, tai yra kūno kalba, tai yra manipuliacijos, kaip jas atpažinti, ką su jomis daryti, sunkus derybininkai, derybininkų klaidos, kuo pasižymi geras derybininkas, ką jisai turėtų turėti, kuo jis turi būti toks išskirtinis, kad jis būtų geras derybininkas. Ir be jokios abejonės tai yra emocijos, nes emocijos derybose neišvengiama. Ir ką su jomis daryti, kaip jas atpažinti, kaip jas išbūti, kaip jas praeiti, pragyventi, tai čia yra labai didelis klausimas daugeliu derybininkų ir aš neatsitiktinai emocijas įdedu į derybų treniruotę, todėl kad nuo emocijų labai priklauso jūsų pasitikėjimas. Jūsų tai ir mano pasitikėjimas ir jūsų pasitikėjimas, nes per emocijas galima arba prarasti, arba atrasti. Taip kad emocijos visada bus derybų treniruotės dalis. Po pietų mes einame derėtis ir yra paruoštos derybinės situacijos ir derimasi yra porose, tai yra vienas ir kitas derybininkas poroje derisi. Situacija būna sukurta taip, kad tai aš galiu ją sukurti, bet lygiai taip pat jūs galite pasakyti, kokios situacijos jūs norėtumėte. Bet duodamas pasiruošimas ir pati derybų situacija yra deramasi 10 minučių. O po to yra duodamas grįžtamasis ryšys tiem derybininkam, kurie derėjosi, o grįžtamąjį ryšį duodu aš, bet lygiai taip pat grįžtamąjį ryšį duoda kiekvienas grupės narys, kuris būna derybų treniruotėje. Paprastai būna nuo 8 iki 14 žmonių grupiai, tai kiekvienas yra skatinamas pastebėti ir išsakyti, ką jisai pamatė toj derybiniai situacijai. Galbūt jisai kažką būtų daręs kitaip, galbūt jisai siūlo kažką tai daryti kitaip, galbūt jisai pastebėjo tipinės klaidas, kurias derybininkai atliko. Tai derybų treniruotė vyksta mokymasis per tokias 3 pagrindinės perspektyvas. Tai pirma, tai yra per žinias. Antra, tai yra per pačias derybas, tai yra per praktiką, o trečia, tai yra per tai, kad duodamas grįžtamasis ryšys. Tai yra ir duodama, ir gaunama. 2024 metais aš ketinu padaryti 5 derybų treniruotės, tad jeigu galvojat, kad tai yra jums reikalinga, ieškokit kalendoriui vietos ir derybų treniruočių datos bus paskelbtos internetinėje svetainėje gjmentoring.com kalendorius. Tad žiūrėkit, planuokit, nes grupės yra nedidelės. Ką galima išmokti per vieną derybų treniruotę? Per vieną derybų treniruotę tikrai neišmoksit visko ir stebuklingai netapsite nuostabiausių, geriausių derybininkų pasaulyje. Tačiau aš esu tikras vienu dalyku, tai yra nesvarbu kokio profesionalumo jūs esat, ar jūs esat labai patyręs, ar jūs turit patirtį 15 metų pardavimuose, pirkimuose, ar jūs esat tik tai pradedantysis derybininkas, aš absoliučiai esu tikras, kad po šitos dienos derybų treniruotės jūs rasit, kur pritaikyti tai, ką sužinojot, ir tai pavirs geresniais jūsų derybiniais rezultatais arba geresniais susitarimais. Ir tai nebūtinai turi būti pinigai. Nes derybose derisi žmonės, o žmonės tai yra pirmiausia santykis. Tai gali pavirsti ir per geresnius santykius pirmiausiai, o paskui geresni santykiai duos jums geresnį susitarimą. Tad jeigu jūs jaučiat, kad tai yra jums, registruotis galima jau dabar elektroniniu paštu start@gjmentoring.com,
O aš jums linkiu gerų susitarimų, gerų metų ir tikiuosi jūs pamatyti vienoje iš derybų treniruotės. Sakau, iki.